Blūhotelmorisko labai labai lietuvių ir latvių mėgiamas viešbutis. Viešbutis neturi viskas įskaičiuotas sistemos, bet dirba pusryčiai vakarienė, Harbor Plus. Tai reiškia, kad maisto metu gėrimai yra įskaičiuoti. Pagrindinis restoranas. Savitarna, švediškas stalas. Dar viena patalpa. Restoranas neturi staliukų lauke, tai valgysite tik viduje. Į kairę nuo registratūros yra viešbučio pagrindinis baras. Baras dirba nuo 10 ryte iki vidurnakčio. Turi staliukų ir lauke. Tvarkinga, švaru, viskas gerai, paplūdimys už 300 metrų, skėčiai gultai paplūdimy komplektas, nes sezono metu apie 50 eurų. Sporto salė nemokama. Porą takelių, keli treniruokliai, reikia rezervacijos, nes labai mažutė, nemokama. Naujas renovuotas komfort kambarys. Dvi viengulės lovos su normaliais čiužiniais, bet yra išskleidžiamas. Jaukus, tvarkingas. Komfort kambario vonios kambarys. Blumarisko viešbučio standartinis kambarys. Vonios kambarys visiškai toksai pat kaip komforte. Tvarkingas, viskas gerai. Va šita sofa. Pasikelia į dviaukštę lovą. Taip pat standartinis, bet čia yra sijų kambarys. Atrodo tai labai labai panašiai, kaip ir nesivijų. Dėl tiesa, dėl vaizdo į jūrą, kadangi jūra yra gana toli. Ir tas jų paplūdimys sutartas yra už 3 km, jie neveža, tai va, vaizdas į jūrą ten, kur mėlynas taškelis, nelabai matosi. Teritorija graži, kambariai tvarkingi, skėčiai gultai paplūdimyje kainuoja 15 eurų už komplektą, ne sezono metu. Čia taip pat šita sofa tampa dviaukštė lova. Tai visai tvarkingas variantas, negaliu pasakyti, kad labai wow, bet vieta labai patogi keliavimui. Labai patogi, gražiausias vietas yra čia, taip manau, aš tai imčiau čia mašiną ir tikrai drąsiai galim važiuoti.